Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida Greiti pietūs ir prie mikrofono Algis Ramanauskas, jos vedėjas. Ir šiandien mano svečias yra žmogus, kuris jau čia buvo svečiuose mano laidoje prieš gerą pusmetį, bet šiandieną jis yra kitokio, šiandieną jis yra truputį kitoks negu buvo tada. Šiandieną jis yra Vilniaus meras ir tai yra Remigijus Šimašius. Sveiki, ponia Remigijau. Labas, labas. Labas, pasakė, du kartus ar buvo Aidas? Aidas, aišku. Aidas. Mes su jumis gražiai čia šnekučiavomės prieš maždaug pusę metų ir palietėm daugybę dalykų, bet šiandieną mes paliesime beveik išimtinai tik tai Vilniaus reikalus. Ir aš iš anksto atsiprašau mūsų klausytojų, kurie nėra vilniečiai, bet mato dalykas tas, kad Vilnius yra... Sostinė. Na, kur verda labai, labai daug reiškiantis Lietuvai procesai ir Vilnius turbūt yra labiausiai korumpuotas absoliučiai skaičiais. Ne, pradėkim nuo linksmesnių dalykų. Man atrodo, vis tiek Lietuvoje, jeigu yra žmogus, kuris ne vilnietis, ne, taip atsitinka, vis tiek daugeliu atveju turbūt yra buvęs Vilniuje, ar ne? Taip. Tarp priešingai, negu, pavyzdžiui, nu, nesi pakruojėtis, tarkim, ne, tai daugelis galbūt ir nėra buvę tenai. Aš nieko prieš neturiu pakruoję. Mes supratome. Tai Vilnius yra vis tiek labai svarbu ir labai geras miestas ir man atrodo, Lietuvos ateitis labai daug nuo jo priklauso. O ar korumpuotas, ar ne? Nu kaip, aš asmeniškai matau daug dalykų, kurių negaliu paaiškinti sveiku protu, o tada man visą laiką kyla negeras įtarimas, kad čia kažkas tai veikia būtent galbūt ir korupciniais pagrindais ar aferų pagrindais. Ir tokių dalykų teko atrasti ir jau institucijas perduoti, kai kur labai aišku prielaidos, kur yra teko nutraukti ir padaryti. Tas mitas, kuris sklando, kad čia Šimašius grevėjas, tai visą laiką nesiginu nuo to. Sakau, nesijaudinkit, geriausiu ir toliau, nors visokių dalykų apie naujus projektus paskelbiu. Nes tikrai yra ką griauti tenai. Žiūrėk, aš atvirai pasakius, aš tikėjausi, kad pamatysiu čia tokį jau 10 metų pasenusi pesimistišką senuką, bet jūs trykštate optimizmu. Viskas gerai. Dabar toks posakis būna, susitinku kokiu žmogu, sako, žiūrėk, dar šypsosi. Dar spardosi arba dar šypsosi. Gerai, atvirai pasakykit, ar tikėjotės tai, ką pamatyti, ar blogiau buvo, ar geriau? Pagrindinių dalykų galbūt tikėjausi. Iš esmės panašių dalykų tikėjausi pamatyti, kas mane gal labiausiai nuliūdino, tai kad aš žiūriu savivaldybės darbuotojus ir beveik visų akise matau kažkokią nesuprantamą baimę. Baimę. Ir ta baimė yra netgi ne tai, kad vat, nu, ten nauja valdžia atleis mane. Jūs turite kažkas... aparato darbuotojus. Jo, aparato darbuotojus. Nerenkamus, taip. Ir iš tiesų, aš tiesą sakant, sunkiai randu savo paaiškinimo, kodėl tai yra. Ar įpratė yra na, tam 19 aukšte kažkaip tai elgtis. Ar kažkada gyvenime padarė sprendimus, dėl kurių dabar neramu, ar tokia bendra kažkokia nuostata, bet iš tikrųjų, kai eina kalba, kur didžiausia Vilniaus valdybės bėda, ar ten finansai, ar dar kas nors, tai ko gero ne finansai, ne kažkokių tų projektų trūkumas, dar ką, bet tai, kad na, žmonės na, bijo, na, iš tikrųjų, atsakingai vykdyti savo pareigas, o atsakingai aš turiu minį ne tik taip biurokratiškai tenai, kaip, nu, kaip čia šaržuojama popierius iš vienos krūvelės į kitą, aš taip šaržuoju, nes iš tikrųjų tai nu, dirba normalų darbą žmonės, bet nu, pasiūlyti kaip geriau galbūt, nu, tą nuomonę savo apginti, tai vat, šito dalyko labai trūksta, tai vat, kai tą pavyks išgyveninti, aš tikrai manau, kad labai labai daug kas pajudės į priekį žymiai geriau. Tai dėl baimės, jūs išmontuokit iš jų juodasias dėžutės, kurios yra, tiesiog pasiūrėkit, kas ten įrašyta, kokias jau... Nepagalvojau apie tai. Pažiūrėkit transakcijos jų arba jų turtą, ar jis atitinka jų deklaraciją? Šiaip tai, aišku, yra tie dalykai, kur keliai tarimų, yra institucijos, kurios tai, na, žiūri, tai yra žurnalistai, kurie labai tą atlieka, vat Šarūnas Černiauskas, pavyzdžiui, tikrai, kaip sakau, kartais kyla klausimas, neapsisprendžiu, ar čia savivaldybė turėtų ją mokėti atlyginimą, kad padeda pastebėti, naudodamasis tai, kad tikrai domenų, jokių neslėpiam visokius dalykus, ar atvirkščiai 15 minučių turėtų mokėti dar atlyginimą savivaldybės darbuotojai, kad jie aptarnauja ir duomenis teikia, bet iš tiesų tai yra dalykų, kurie yra labai keisti ir nu, tvarkomės jais. Čia yra tiesiog
pažengusios visuomenės bruožas. Tai, ką mes dabar matom, žurnalistinius tos tyrimus, jūsų paminėto žurnalisto, padėk Dieve. Gerai, pereikim prie klausimų, yra labai daug klausimų jums. Man, jūs esat vienas iš tų pašnekovų, kuriems ruoštis net nelabai reikia, nes klausimų yra užduodama iš Facebook'o tiek daug, kad ir jie dažniausiai labai geri. Daniel Lupšitz klausia, žmogus, kurį jūs pažįstate, taip, ne, mūsų pagarsėjęs, judėjas. Sveiki, ponas merė, kada, kokia tiksli transformatorinės išardymo data? Ir aš įvesiu į kontekstą klausytojus, jis kalba, Vilniuje, Olandų gatvėje rasta transformatorinė statyta iš žydkapių. Ponas meras įsipareigojo demontuoti, o antkapius gražinti į kapines. Mano klausimas, kokia tiksli demontavimo data, klausia Daniel Lupšitz. Jo, tai aš pradėsiu galbūt žingsnis atgal ir visą istoriją. Nuo sovietmečio buvo labai kalba apie tai, kaip sovietai išgelbėjo žydus nuo holokausto, ir tai yra tiesa, bet faktas, kad nesielgė pagarbiai su žydų paveldu. Ar ne? Ir Vilniuje buvo 11 iš viso objektų, kur buvo panaudoti senųjų žydų kapinių antkapiai. 11 objektų. Taip. Čia būtų garsiai laiptai profsąjungos. Laiptai profsąjungos, vieni iš jų. Tai 5 jau viskas yra tvarko ir nebeliko nieko, na, jau pakeisti tie akmenis, o dar 6 objektai liko. Ir jie atskars nuo karto visų grįžta. Tai va, ta transformatorinė yra vienas iš jų, kur tiesą sakant galbūt pats toksai, na, bjauriausias. Nes, nu, toksai ūkinis pastatas, tos raidės, ten akivaizdžiai matos ir akivaizdu, kad taip neturi būti. Mes sutarė bet kokiu atveju, kad per kitus metus to neturėtų nelikti. Sekančius metus. Bet dabar klausimas yra ne tai, kad turi nelikti, bet klausimas, o kur tos akmenis pagarbiai panaudoti. Ir čia iš tikrųjų jau turėjom 2 susitikimus su žydų bendruomenė ir, na, jie dabar, na, galvoja galutinį savo atsakymą, na, į kokį ten monumentą juos įpaišyti, nes sukrauti juos ten sandėlį, kas dabar yra irgi akmenų krūva, va, tokių iš tų kitų laiptų, na, tai nėra išeitis. Turbūt tose pačiose, mano supratimu, Olandų kapinių teritorijos, nes ten buvo didžiulė žydų, na, kapinių teritorija, turbūt tenai kažkaip pagarbė jos, na, sueksponuoti arba bent jau užkasti pagal žydų papročius, turbūt būtų logiška, bet žydų bendruomenė turi duoti atsakymą ir nuo to galiausiai priklauso. Gerai, būkit geras, kalbėdamas netraiškykit to plastikinio stiklo su vandenis žmonės galvos, kurie nemato mūsų galvos, kad jūs man krapšo tavus. Iš nervų. Tomas Makaras klausia, koks likimas laukia Taboro gyventojų? Kaip spręsite šią problemą? Juk nepaslaptis narkomanijos plitimas, elektros vagystė, o jie dirbti tai nenori, na ir išsilavinimą įgyti norinčių vienetą. Ačiū už atsakymą. Ir aš papildysiu jo klausimas, tai yra didžiulė problema. Ar jūs kaip teisininkas, ne tik kaip meras, gal galėtumėt pakomentuoti mano kukliu žinojimu ir įsitikinimu, tai galima padaryti per vaikų teisų apsaugą. Aš turiu menį norvegišką variantą tiesiog atimti šių vaikus, iš tų, kurie įrodyta, kad jie socialiai su jais elgiasi ir taip išspręs problemą. Ką jūs manote apie tai? Jo, iš tikrųjų, tai iš tą problemą labai sistemiškai, na, žiūrim, nėra tokios auksinės lazdelės, kad va, taborą nugriaukime, duokim socialinius būstus visiems ir apsimeskim, kad problema išnyko. Nu, toliu gražu taip nevyksta. Yra, na, sakykime, ir su policija pradėjo savivaldybė bendradarbiauti ir policija iš tikrųjų atlieka tenai, nu, normalų, nuolatinę praktiškai priežiūrą ir tai labai padeda. Iš savivaldybės pusės kai kur netgi galbūt juokingai skamba čia dabar eteryje, bet laiku iškirsti krūmus, kad narkomanai nelauktų krūmuose atsigulę, kol policijos ekipažas išvažiuos ir tada, kaip sakant, žemas startas ir ten poro šimtų metrų iki taško. Tai irgi yra labai svarbu, bet be abejo švietimas, socialinė integracija ir vaikų teisų užtikrinimas tai yra labai svarbus dalykai. Beje, kas irgi gal kam nors nemaloniai nuskambėjęs ir nepalankiai, tai, pavyzdžiui, metodono programos atgaivinimas yra labai svarbu. Nes aš pasižiūrėjau. Taip sakant, jūs esate už tai, taip? Aš esu už tai. Aš pasižiūrėjau statistiką, tarkime, su cigonų taboro gyventojais, ar lankytojais tiksliau. Tai tuo metu, kai ta programa kurį laiką veikė, tai būdavo, nu, tradicija, nu, tokia tvarka, na, surandi tą narkomaną, pagauni, galbūt pirmą, antrą ar ten penktą kartą ateinantį, pristatai į būtent to metodono programos vykdytojų ir sėkmės procentas yra neįtikėtinai didelis. Koks? Apie 80 procentų. Čia žiauriai didelis. Tai? Čia labai, labai didelis. Bet kas įvyksta, kai nebėra tos programos, viskai, na, žmogus eina 5, 10, 20 kartą ir po to jokios programos dažnai nebepadeda. Ir čia labai svarbu pačioj pradžioj užčiuopti. Tai mes, na, 5 žingsnius pagrindinius išsigryninę esame ir iš tikrųjų labai sistemiškai su to tvarkomės. Beje, už elektrą mokėjimą tai irgi palaipsniui įvedinėjimą, gaudama ir, na, žmonės vis labiau pradeda mokėti už tą elektrą ir, na, turime tuomenį bendruomenę, Romo. Į bendruomenę, bet ir konkrečiai konkretiems asmenims priskiriant. Gerai. Eikim toliau. Martynas Sirusas klausia,
fotografas beje. Savanaudiškas klausimas, sako jis, ar neplanuoja vėl padaryti nemokamą parkavimą senamestyje sekmadieniais? Jei neplanuoja, tai kodėl? Man čia naujiena, aš maniau, kad senamestį yra sekmadieniais nemokama, aš niekad nemokėdau, aš atsiprašau labai. Žinot, iš tiesų su to parkavimu dabar naujai padaryta mokamai, padaryta nemokamai, nu visokių tokių sprendimų yra, kurie man kartais kelia abejonių. Ir esam sutarę labai aiškius principus. O kada turi būti mokama, kada nemokama. Mm. Tai jeigu atvažiuoji ir matai, kad visą laiką nėra vietų, kur mašinai pasistatyti, nu niekad nėra vietų. Ir tam turi sukti ratais ieškoti tos vietos, tai akivaizdu, kad turi būti mokama arba turi kainuoti brangiau negu dabar. Nes nu, neturi būti ribotuvas gyva eilė. Jeigu kita vertus atvažiuoja visą laiką ir matai, kad pusė vietų laisva, ne, nu, niekas nesistato, tai arba turi būti nemokamai, arba turi būti pigiau. Mhm. Nes nu, natūralu, kad yra tam tikras lygis tų vietų, nu, 10% ar ten 5%, kur statistiškai galima suvesti viską, kur turi būti nuolat laisva. Ja. Nu, ar toks lygis turi būti, ir kaina aukštyn arba žemyn, tą reguliuoti turi. Tai iš tikrųjų susisiekimo paslaugos įmonėje yra rimti pokyčiai bręsta, ir vadovė nauja yra, ir tikslai naujai persvarstomi, tai šituose dalykuose irgi bus nu, tai, ką galima paaiškinti dviem sakiniais. Jūs toks optimistiškas, kad aš tiesiog privalau padaryti pertrauką, kad jūs atsipūstumėt. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime laidą svečiuose Remigijus Šimašius, Vilniaus meras, liberalų sąjūdžio vienas iš tūzų. Suprašau, kad taip būtų. Remigijau, aš norėčiau dabar savo paties klausimą užduoti. Mes čia kai kalbėjom, kažkada mes diskutavom apie mažosios laivybos galimybės Vilniuje, Neryje. Ar kas nors tą linkme pasistumėjo? Šiaip, iš tikrųjų, stumėjamasi, sakykime taip, nes bendrai, čia aš visą laiką, kai kalbu apie nerį, tai ir krantas, ir vaga yra susiję dalykai, nes turi būti ko ateiti prie neries ir ten malonu vaikščioti ir plaukioti tą nerim. Ir parkuoti katerius. Nu, ir parkuoti katerius, be jokios abejonės, ir uostelis ten tie Žirmūnuose turi atsirasti ir galbūt ir kitų vietų. Tai dabar, tiesą sakant, pagrindinis dėmesys yra pačiai krantiniai. Nes ta istorija su terasavimu ir ten 10 milijonų eurų ir kad ir iki 25 ar 9 ten metų, kad galima tai padaryti, tai manęs visiškai neįtikina ir pasižiūrėjęs detaliau būtent inžinerinius tyrimus visą patvirtina mano hipotezę, kad iš esmės reikia atgaivinti tą apatinę terasą. Nu, šiandien, kad ten turi būti pravažiuojama, praeinama, prabėgama ir va čia kitų metų. Apatinė terasa, jūs net ką? Čia prie pat vandens, kur yra. Prie pat vandens yra tie plokštės. Nu, tos plokštės, kurios šiandien atrodo baisiai. Tiesą sakant, kai kurios darbus esam padarę, nu, šiukšlių dėžės atsirado, pavyzdžiui, kurių tai visą laiką būdavo, kad negalima kažkodėl jų daryti, nes rudenį, paskui žiemą ledonešis išneša, ar ne, nu, tai žiemą galima jas išneša, labai elementaru, ar ne, arba tie patys, na, armatūros bent jau užsikišusius galus, kad naktį einant netyčia neužkliūtų mane, nupjausti, aš neatsimenu, kiek ten tų 100 kilogramų gavosi, bet būtent prieš porą savaičių yra nupjaustyti tie galai. Čia kaip metalo vagis 91 metais. Arba kai kurios plokštės irgi tos, kurios pavojingai, vėlgi, kur, nu, naktį nepamačius gali kristi, irgi išlygintos. Tai pradėjom nuo minimalių dalykų, bet kitais metais turi atsirasti irgi bent jau pirmas didelis etapas, kur normali danga su soliukais, šiukšliadežėm normaliom, kur nu, galima būti. Ir kaip tik dėliojame dabar prieigos taškus ir mažoji laivyba, be jokios abejonės, yra vienas iš aspektų, kur ten bus. Kitaip tariant, jūs nepamiršot tos minties. Ir... O ne, tikrai gerai, ne. Gerai, Edita Prunskaitė Koverkienė klausė, kodėl nes nenušinautos geležinio vilko gatvės pakelės. Akis bado važiuojant kiekvieną dieną. Aš nesutikčiau, aš gyvenu prie geležinio vilko ir ten tokie naujoviški agregatai, kur su tokiais kabliais, kurie šlaitu pjaunant žolę neleidžia nuslysti. Ir ten keletą aš mačiau keletą žmonių, kurie tai darė. Na, tas, Lietuva yra tokia labai geroje zonoje, klimatiniai. Kai lietus palyja, vasarą tai žolė auga labai greitai. Tai. Ir aišku, visą laiką galima rasti vietų, kur nušienauta, galima kur nenušienauta ir visi bus teisūs. Man tik tai, ir tikrai yra vietų, kur buvo apsileidimas ir na, kaip sakom, davėm Vilnių ir gerai. Viskas gerai, bet šiaip, nu, man atrodo, kad nepakelis pirmiausia reikia šienauti tam gerai, pavaikai. Gerbkim įdomesnius klausimus, visą pagarbą šitą. Čia irgi įdomus buvo. Be, bet yra tokių labiau rezonansinių. Kitaip sakant, yra tokių, kurie labiau įdomus klausytojai. Gytis Užys klausia, gerbiamas Remigijau, kaip taip sąžiningai iš po Zuoko šansų Vilniui finansiškai atsigauti yra, klausia jis? Yra. Yra, gerai. Žilvinas Nilsen. Ties kuo šiuo metu labiausiai yra dirbama? Ačiū.
Tiesą sakant, krantinė ir dviračių takai yra turbūt tarp kokių 5 prioritetų. Na, kad apie dviračių takus reikia, kad nu, normaliai atsirastų galiausiai magistraliniai dviračių takai, nu, kur mano tikslas yra taip, kad ne toliau kaip kilometro atstumu, iš esmės, kiekvienam Vilniuje gyventojui būtų pasiekimas magistralinis dviračių takas. O jau paskui vietoj, tamai irgi, kad irgi būtų na, padoru važinėti ir privažiuoti prie to magistralinio. Turiu omeny, kad žmogus išėjęs iš savo laiptinės turėtų netoliau kaip apie kilometrą nueiti netoliau, ne, ir jau rasti taką, kuris jį sujungs su gerai. Su visais kitais rajonais, su centru ir taip toliau. Alvydas Pornegys klausė, kaip reikalai su vakarinio aplinkeliu, kada turėtų pasirodyti buldozeriai? Čia kalbam apie Pilaitės pusę. Taip. Kol kas dar teisminiai procesai neužsibaigė, nes antros vietos laimėtojas buvo apskundęs savivaldybę, bet jo finišo tiesioja ir jeigu neklystų šiais metais dar turėtų pasirodyti arba kitų metų pradžioje. O kur jisai baigsis? Jau pakankamai toli nuėjęs yra? Jisai, na... Jis susijungs su Ukmergės? Iš esmės, ne, jisai su Ukmergės ir toliau, iš esmės su Molėtų plentu, su šita vieta. Ateityje man vėliau turėtų atsirasti ir dar šiaurinis apvažiavimas su Nemančinės plentu, bet čia dar tolimesnė ateityje. Saulius Sab klausia, Ukmergės ir geležinio vilko sankryža, kamščiai kiekvieno piko metu abejose gatvėse. Kada ir kaip spręsite šią problemą? Va, visiškai susijęs su prieš tai buvusiu klausimu, nes aplinkelis, kai atsiras, tai nebejotinai labai didelė transporto dalis nusims nuo centro ir perskirus į aplinkelį. Tai čia yra esminis dalykas. Herkus Mantas klausia, kaip dėl naktinių autobusų bent savaitgaliais nėra galimybių padaryti bent keletą maršrutų, kas kelias valandas? Yra ir bus tai, aš manau, kad nuo rugsėjo pirmos arba nuo rugsėjo pradžios tas turėtų vykti, bent jau du pagrindiniai maršrutai yra labai akivaizdus, tai yra, mes turim Vilniuje du studentų miestelius, tai ir Saulėtekį, ir Baltupiuose. Ir Baltupiai, taip, ten Riomeris. Tai akivaizdu, kad ten didžiausias poreikis yra ir bent jau penktadienio, šeštadienio naktis, nu, kad, nu, kur natūralu, kad žmonėms... Kad berniukai iš Riomerio galėtų važiuoti pas mergaitės Saulėtekio ir atvirkščiai. Galim, nu, ką čia slėpti, jaunimui reikia naktį pasiauti. Tai reikėtų tiesiai tarp Baltupių ir Saulėtekio. Električka. Liucijo ją klausia, labai ilgas klausimas, aš pasitengsiu jį sutrumpinti. Kiekvieną dieną važiuoju į Vilnių ir atkreipiu dėmesį į Vilniaus stoties betvarkę. Žiedinėje stoties sankryžoje esantis medicinos bankas it magnetas traukia įvairaus tipo miestų padugnes. Ne ieško žodžių kišenėje. Kiekvieną rytą praeinu pro jų narkotikai sugadintus veidus ir perkreiptas minas, esu matęs ir muštynės toje grupėje. Kitaip sakant, jis klausia, kada tai bus išspręsta. Iš tiesų, visas šitas rajonas, na, būkime atviri, problemas visą laiką. Labai baisus, po tada, kai atsirado išganingas McDonald's, šiek tiek pagerėjo ir užstrigo prieš 14 metų vėl tam pačiam lygiai ir negerėjo kol kas. Tai mes kaip tik dabar šnekam su aplinkiniu, sakykime, įstaigų atstovais, kad iš principo fundamentaliai pertvarkyti tą rajoną į aukštesnį lygį perkelti, aš turiu minėti ir su autobusų stotim, ir su geležinkelio stotim, ir su panoramos viešbučiu, na, kad iš tikrųjų tai būtų perplanavimas, perprojektavimas ir kad tas rajonas taptų toksai, kaip būna vakarų miestuose stoties rajonas, na, be negeros nešlovės. Gerai. Ar jūs esat, kad norėsit atvažiavęsit tą McDonald'ą naktį, trečią nakties savaitgalį? Ne, bet prie McDonald'o subūnas, nes ten, iš ten išvažiuoja iš tikrųjų tas autobusiukas į Kauno uostą ir yra tekę ten išlydėti arba pasitikti. Jūs esat matęs tų peteliškių su rankinukais? Nu, tokius... Aš neklausiu, ar jūs naudojate. Esu matęs moteris, kurios gali atrodyti panašios į peteliškius. Taip. Ačiū už atsakymą. Vasilijus Gražydas klausia, ponia merė, ar pas jūs yra laisvų darbo vietų? Klausimas skamba kaip jokiais patiktas, bet kodėlgi ne, tai gali būti visai rimtas klausimas. Šiaip yra, ir beje, vat, šiandien 12 valandą, kaip tik mes prašėm irgi, tarkime, Start Vilnius vadovo aplikacijas pateikti, nes situacija kokia, pavyzdžiui, Start Vilniui, visi vadovai, pavaduotojai, iš esmės nušalinti dėl aferų, o vis tai turi na, veiklos ir turi ką veikti, tai ir laikai labai greitai vadovo, tai čia kai kas ir kritikavo, kad mes per 2 dienas, per 2,5 dienos prašėm pasisakyti, bet kiek žinau, virš 30 kandidatų yra, tai yra ir kitur yra vietų, kur reikia žmonių. Gerai, suprantu, tai reikia tiesiog nesėdėti rankas sudėjus ir kreiptis, ne? Taip. Remigijau, ar jūs susitinkat su ponu Zuoku, kurį durius? Aišku, susitinkat, o jūs sveikinatės, spaudžiat ranką? Be abejo, sveikinas, kaip nesisveikin. Būna žmonės, kad taip nemėgsta vienas kitų, nesisveikin. Pas jūs nėra karo. Nu, aš nežinau, karas, ne karas. Yra daug disputų ir nesutarimų, ar tai pavadinti karu. Nelabai man patinka ta terminologija, nes karas rimtas dalykas yra. Tai čia nereikia nuvalkioti šito žodžio. O kaip jūs vertinate Zuoko gerbėjų kaltinimus jums, kad jūs tiesiog viską greunate tik tai dėl to, kad tai yra Zuoko darbai?
Jūs da, dažnai klausia jūsų šitą. Iš tiesų, tai aš puikiai suprantu, kad tai yra etiketė, kurią man bandoma prilipinti. Po teisybė, tai yra daugybė projektų, kur kaip tik išjudinu, arba bandau išjudinti kaip tik, ar, na, nes tai, kad pilni stalčiai projektų, keli šimtai, tai dar nereiškia, kad jie vyksta. Jie, nu, daugelio atveju nevyksta. Tai vat mano tikslas yra ir tą darau, identifikuoju, kurie yra gyvybingi ir na, pirmin stumiu su didesnė energija. O tokio griovimo, tai tiesą sakant, aš, nu, kaip, nu, aišku, yra vienas kitas atvejis, kur buvo pinigų švaistymo mašinos arba neadekvatus dalykai, kur reikėjo uždaryti, bet kaip sakau, nesijaudinkit, bus dar ir griovimų, nes yra neaiškių schemų ir tokių aferinių principų, kur reikia ir sugriauti, ir tas irgi bus. Gerai, nusiraminkit. O, gerai. Linas Gocentas klausė, ar aišku, kada bus pradėta Antakalnio rekonstrukcija? Ačiū, sako jis. Antakalnio, tai čia apskritai Antakalnio ar Antakalnio kažko? Antakalnio apskritai, jisai turiu menį. Ir bus dar keletą klausimų, aš norėčiau tada į vieną. Keletas žmonių, kurie sako, kad Antakalnis labai duobėta tą centrinę gatvę pagrindinę, kad jis nėra labai jau blizgantis rajonas, jūsų komentaras. Ja, iš tikrųjų, Antakalnis tai toks labai ne viena lypis rajonas, ne? Viena yra palei upę, ne, kur na, lyg ir teoriškai graži vieta, bet, bet praktiškai nelabai tokia tinkama naudoti ir ten ir tokių šiukšlynų ir visą kitą. Tai ten yra viena situacija, ir kur reikia pritaikyti elementariai vėlgi palei upę tą pačią, praeiti, pravažiuoti ir kad būtų malonu ir gerai. Kita yra visai problematika, tarkim, Antakalnio sodų vadinamo, ar ne, kur jau aukščiau truputėlį. Ten, rytai. Jo, ten daug žmonių gyvena ir gyvena tokiam na, keistom užmiesčio sąlygom, nors iš tikrųjų miesto toli gražu nepakraštys. Pats Antakalnis, tai man atrodo vėlgi tikrai ne pati blogiausia ta gatvė, yra daug blogesnių, jeigu kas netiki, tai galiu parodyti ir Naujoje Vilniuje ir daug kur kitur. Be, aišku, kad ten turi būti tvarka, bet aš sakyčiau, kad prioritetų yra daug kitur. Gerai, gerai. Paklausykime dabar žinių. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą, svečiuose Vilniaus meras Remigijus Šimašius. Dabar yra tiek daug klausimų, Remigijau, kad aš norėčiau, kad mes labai trumpai pingpongo būdu tiesiog, kiek įmanoma, daugiau praeitume. Taip. Mindaugas Kai klausė, kaip einasi su savivaldybių įmonių reforma? Ar buvo įvesti pakeisti matavimai KPI savivaldybės darbuotojams? Gerai einasi labai sparčiai, turiu darbo grupę, ne darbo grupę sudarė, bet ekspertų komisija, kaip tik artimiausiu metu renkasi, valdybų naujų formavimo tvarka, kaip jai visi įvedinėjami, ir gerai einasi. Orestas Turvila klausia, kaip jūs pakomentuotumėte, jo klausimas kam taip, ar bus reaguota į galimai dar vieną, dar vis pasius dirbančių valdininkų korupciją, ir kaip nuoroda, kaip referencija duoda į KOR valdybos narys, Gintautas kažkas tai. Su to būstu garsuoju. Taip. Bus reaguojama vienareikšmiai. Gintautas jau Gėlevičius, bus reaguojama. Gerai, sutariam. Toliau einam, Ropkes. Čia klausimas neįtema. Artūras Adomavičius, ar ką nors darysit su sprogusia Subačiaus pirtimi? Kiekvieną dieną išeinant iš namų, 6 metrai atstumas nuo durų, matau šį kraupų vaizdą ir nuotrauką, kur tikrai kraupų. Įdomesnė dalis su ta pirtimi irgi yra jos keisto privatizavimo istorija. Tai vat su tuo pirmiausia bus darbo. Nes pirtis tai yra kur nusimaudyti Vilniui, bet vat kad iš parceliuojamo turto, tai iš tikrųjų gaila. Dragas klausia, kada atsidarys rotonda ir ar negalima būtų susėdus su specialistais ir entuziastais, kaip nors sparčiau racionaliau spręsti dviračių takų reikalus, o neformaliai tai vienur tai kitur patapšnot. Dėl rotondos iš tikrųjų su pilių rotunda šiaip jau man atrodo, ar rotonda, atsiprašau. Direkcijos vadovė kaip tik aptarinėjame, yra perspektyva, kad atsidarys, tikiuosi, kad kitais metais, jeigu pavyks visokios ten biurokratijos ar archeologijas sutvarkyti, nes ten elementariai vandentiekio ir kiti dalykai yra. O dėl dviračių takų, taip, tai yra vienas iš tų punktų, ties kuriais labai dirbu ir tiesa, kad man labai keista, kai dviračių takus braižia iki šiol žmonės, kurie nesėdė ant dviračių ir nevažiuoja. Ir aš pats galėjau jums papasakoti, kaip kai kur teoriškai dviračių takas praktiškai tokių nėra. Jūs pats važiuoja dviračių? Važiuoju. Gerai, Aurimas Valenta klausė, ar yra svarstama galimybė žaliojo tilto skulptūras kažkada pakeisti kitom skulptūrom? Ar tiltas bus be skulptūrų? Be abejo, yra tokia galimybė ir jinai svarstama. Be abejo. Gerai, Jurgita Grajauskaitė, kas planuojama Liepkalnyje? Koks Liebesinskio projekto likimas? Liebeskindo. Liebeskindo, atsiprašau, Liebeskindo.
Projektas Libeskindo kaip tik baiginėjamas, savivaldybė už tai pilnai atsiskaitys, nors nepigus tas projektas yra, o paskui realizavimas projektą mes irgi žiūrime, kaip tai na, ekonomiškai, bet jį realizuoti. Kas tai per projektas trumpai? Tai yra slidinėjimo komplekso, iškaisės perplanamas, gražus projektas, ypač gražiai prieš rinkimus atrodė visose vizualizacijose, bet kol kas šitais metais tai akivaizdu, kad bus na, patobulintas dabartinis variantas slidinėjimo, o vėliau žiūrėsim, pagal finansinės galimybės galbūt pavyks jį realizuoti. Ignas Petrauskas, ką žadate daryti su už mašinų valytuvų reklamas kaišiojančiais? Iki šiol tai nieko negalvojau daryti. Jeigu reikia, tai jeigu tikrai bėda kažkam, tai tai reikia svarstyti, bet man tai... Video registratoriais, nu, čia nėra labai kriminalizuota apskritai, čia net nėra... Čia tokia smulkmena lygtai, ne? Nu, man tada blogiau šiukšlė yra ant žemės, negu kad už valytuvą. Man reikia dabar, bet aišku, jeigu žmonėms tai nepatinka, tai nereikėtų daryti. Gerai, Lina Vidmantė klausia, Vidmantė turbūt, ar įmanoma ką nors padaryti su čigonų taboru? Aha, mes jau kalbėjome apie tai. Tikrai įmanoma. Motiejus Impolevičius, ar planuojama troleibusų tinklą kaip pigesnė ir patogesnė transporto priemonė plėsti į tokius rajonus kaip Fabijoniškės ateities gatvė arba Baltupė į Jeruzalės Santariškės? Kiek žinau, pavyzdžiui, ateities gatvė infrastruktūra jiems jau yra paruošta, tik reikia laidus ištempti. Taip, pirmiausia, tai jau perdėliojom tos visus planus ir to troleibusų tinklo ardymo ir grevimo, o, sustabdžiau grevimą. Sustabdžiau grevimą, troleibusų tinklas greunamas nebus ir iš tikrųjų labai normaliai skaičiuojame, ar na, tose populiariuose maršrutose reikia irgi plėsti tą tinklą, ar autobusai vis dėlto ekonomiškiau. Vaidas Sleškus klausė, mano komentarinis klausimas, sako jis, ar atostogausite vasarą? Porą savaičių vis tiek atostogausiu. Kur? Nes kitaip nulūšiu. Lietuvoje kažkur. Tai. Turbūt dviračių važinėsiu savaitę, o kitą savaitę turbūt kaime. Darius Kavaliauskas labai įdomus ir daugams svarbus klausimas, ypač tiems, kurie ten gyvena. Ar bus iškeldintas priklausomybių lygų centras iš Savanorių prospekto? Gyvename tokioje vietoje, kur švirkštai pakrumiai yra normalus vaizdas ir taip toliau. Ne, švirkštai pakrumiai nėra normalus vaizdas, jo neturi būti. Ar bus iškeldintas, šiandien negaliu į tą klausimą atsakyti. Apie Gerosios Vilties gatvėje esate. Aš suprantu, bet dabar dėl iškeldinimo ir įkurdinimo kažkur perspektyvų, nu, šiuo atveju nesu pasiruošęs, negaliu atsakyti, bet vieną tik galiu pasakyti, švirkštai pakrumėse nėra natūralus ir normalus dalykas. Martynai Bakaitė, atrodo, kad bent jo miesto centre tokių žmonių, turiuomenį girtokliaujančius benamius ir panašiai, rodos daugėja, sako jį. Ar ką nors darysi su tuo? Nežinau, ar daugėja, bet tikrai yra daugiau negu reikia. Ir vat, čia susijęs su tai švirkštais prie priklausomybės lygų centro. Policija yra pradėjusi visai neblogą tokią iniciatyvą, aplinkos planavimo įtaką, būtent nusikalstamumo ir kitiems dalykams. Tai akivaizdu, kad kai kur krūmų iškirtimas, kai kur apšvietimo padarimas, kai kur tvorelės pastatymas, kai kur tvorelės nugravimas gali labai daug padėti, ir o su policija be abejo irgi bendradarbiaujame ir dėl kamerų, ir dėl kitų dalykų, kad atsirastų nuo didesnis saugumas Vilniaus mieste. Gerai, Vytautas Pranevičius klausia. Gerbiamas Remigijau, ne pirmą sykį negražiu elgesiu pasižymė jūsų frakcijos tarybos narys Mark Adam Harold. Aš pabrėžiu, čia yra ne mano klausimas, o Vytauto Pranevičiu. Apie tai nesykį rašė žymiausi blogeriai kaip Puška, nes ir Tapinas. Ir elgis greitai. Aš neoficialiai. Kaip jūs reaguojate į tokius kolegos išsišokimus, klausia jis. Ir kitas klausimas, nors nesate partijos pirmininkas, bet būtų įdomu išgirsti jūsų nuomonę apie kolegas Klaipėdos liberalus. Kaip vertinate liberalų sąjūdžio veiksmus, kai koalicija pakvietė Tomaševskio bloką? Nuo Klaipėdos pradedant, tai tikrai jiems tą vertinti, aš nežinau Klaipėdos aktualių, žinau Vilniaus aktualijas, bet nežinau Klaipėdos aktualijas. Bet jūs esat paklaustas kaip liberalų sąjungos vienas iš... Šiuo atveju, vėlgi, nevertinu aš to dalyko, aš matau, kad tai jūra jų apsisprendimas ir jie matyt turi tikrą ir rimtą pagrindą tai daryti. O dėl Marko Adamso, na taip, jisai karštas žmogus, kartais kai išveda iš kantrybės, jisai kartais lepteli ką nors, bet tiesą sakant, aš jį labai vertinu kaip principingą žmogų, kuris neleidžia, kad vyktų nesąmonės netgi tada, kai na, daugelis lietuvių nustotų kovoti ir nuleistų rankas. Tai yra tekę porą pasišnekėjimų su jo rimtu apturėti, paprašiau taip nesielgti ir jisai reaguoja. Ar statėte kai ant kelių kampe, ant druskos, ne? Gerai, išsprendėm šitos klausimus. Jason Jonathan Lee klausia, ir tai yra labai geras klausimas, aš jam antrinu ir labai noriu iš jūsų gero atsakymo. Ar yra planų įdiegti kameras bene visuose rajonuose, ypač mėgamuosiuose, kad pamažinti geriančių ir agresyvių marozų skaičių, sako jis, nevinodamas į vatą. Tai vat apie kameras. Tai pirmiausia, bėda yra ta, kad šiandien kiek yra kamerų Vilniuje, tai toli gražu ne visos jos veikia. Taip, mano tikslas yra, kad kitais metais jos iš tikrųjų veiktų. Bent jau tos, kurios yra, ne? Bent jau tos, kurios yra, ir plus dar, kas, ko aš irgi buvau nustebęs ir tikrai nesitikėjau to rasti, kad yra kameros eismui reguliuoti, yra kameros saugumui, yra kameros kita paskirčiai tokios viešos arba pusiau viešos, ir jos nesuintegruotos viena su kita.
Tai reiškia, kad jeigu nori saugumą užtikrinti, pavyzdžiui, eismo reguliavimo kameros nelabai ir padeda konkrečiai. Tai šiuo atveju mano tikslas pirmiausia padaryti labai normaliai, kad tvarka šitoje vietoje būtų. Ir su policija tai labai sistemingai mes esam sutarę, jau porą kartų buvo su komisaru susitikęs, kad ten, kur tikrai reikia, kur na, yra didžiausias poreikis, kad kameros turi atsirasti. Poreikis yra visur per visą. Nu, matot, didžiojo brolio, kaip sakant, akivaizdoje mes negyvensim. Čia pavyzdžiui, studijoje yra kamera. Na, gerai, jokauju, bet visur jų negali atsitikti. Negali, yra privačios erdvės. Tai yra, aš tikrai nenorėčiau, kad mano namuose atsirastų didžiojo brolio akis, bet yra viešos erdvės. Tai mano galva jokio nėra skirtumo, ar tu kirtimuose pasitai kamerą, ar gariūnų turgui. Tikrai ar kameros turi būti, bet kameros turi būti ir kas žiūrėtų tas kameras, ir kas prižiūrėtų. Tai yra didžiulė investicija, bet ar nebus taip, kad jie atsiperka su kaupu dėl saugumo? Aš esu tikrai kriminologinės studijas visas žiūrėjęs. Aš pamiršau iš teisininkės. Ne visas, bet kurios vertina kamerų duodama naudą, kai kur duoda labai didelę naudą, kai kur jokios naudos neduoda. Tai tikrai reikia padaryti ten, kur duoda naudą. Ir sakau, su policijos komisaru mes apie tai labai sistemiškai šnekamės. Dabar tikslas yra būtent tos kameros, kurios nebeveikia, kad jos pradėtų veikti pagaliau. Bent jau nuo to pradėti. Gerai. Augustinas Starikovičius klausė, kodėl stabdoma Nemenčinės kelio rekonstrukcija? Konkursai paskelbti, medžiai juk iškirsti, savivaldybei tai reikia iš savo lėšų parūpinti apšvietimu. Kitka būtų daroma kelių direkcijos lėšomis. Kodėl šio klausimo nesutariama su susisiekimo ministerija? Tai aš dabar galiu truputėlį pakomentuoti. Čia rimtas klausimas. Taip. Kai ateina laikas spręsti Vilniuje ir aplink Vilnių, kur čia yra įvažiavimai, sankryžos ir dar, kur yra daug dalykų, kur reikia labai tvarkyti. Na, tarkim, Minsko plento ten sankryžą arba link Trakų važiuojant, kur Vilniaus dalis ir įvairių sankryžų, kur reikia labai tvarkyti. Pavyzdžiui, viadukas turi atsirasti virš ateities gatvės tarp Baltupių ir būtent ateities gatvė padalinta yra dvi dalis visiškai nelogiškai. Kur pats yra pėsčiųjų vedukas virš Narbuto gatvės ir daugybė dalykų. Ir Nemenčinės plento padarimas 4 juostų magistralė nėra pirmo būtinumo reikalas. Tai, kad kažkas gyvena tam rajone, ar tenai, nežinau, ar Lenkų rinkimų akcija Nemenčinė prasimušė savo magistralę, nors tenai tokio poreikio, tokio nėra. Tai yra vat, klausimas, kaip ir kokiais koridoriais ten atsitinka. Ir dabar, kai susisiekimo ministerija suformuoja tokį piltuvą, kad nuo Vilniaus ribos iki Nemenčinės atsiras magistralė, o keli kilometrai Vilniui neturinčiam pinigų ir turinčiam kitų prioritetų, teks kažką daryti, man ta situacija labai labai nepatinka, turiu pasakyti. Gerai, nusiraminkit, jūs vėl pradėjot siautyti. Aš pradėjau siautyti, nes man tikrai nepatinka, kai pinigai taškomi ne ten, kur reikia, o ten, kur reikia, jų pritrūksta. Nes ta pati, pavyzdžiui, Antakalnio gatvė, ten tikrai labiau reikia suremontuoti. Gerai. Arvidas Samalius klausė, labai geras klausimas, ar duosit jam leidimą, klausė jis, su Bobketu nuversti Cvirkos paminklą? Ne, aš tokių leidimų nedalinu ir neduosiu. Tai gerai, bet rimtai kalbant, žiūrėk, kad žaliojo tilto balvonai, liktai jau išsiaiškinti. Judam. Bet Cvirka arba Liudas Gira, tai... Giros jau viskas, nebėra. Nebėra rimtai? Nebėra. Ačiū Dievui. Tylos minutė. O Cvirka, jis, kiekvienas, kas žino istoriją Lietuvos, žino, kad tai buvo tiesiog kvislingas, kuris neturėtų būti tenai, nepaisant to, kad jis parašė keletą knygučių. Ir nuplagijavo vieną kitą dar. Tikrai, tai. Tai... Visą laiką su paminklais yra ta subtili situacija. Nebūtų to paminklo tikrai niekas nestatytų. Dabar, kai yra, reikia nugriauti ar ne, čia tikrai nenoriu užsukti tos griovimo mašinas visur, kur tik tai įsibėgėjom. Šiaip apskritai Vilniuje kaip senam mieste, tai keistat, man atrodo, vienas koks paminklas tai yra iš 19 amžiaus ir tik vienas kitas iš 20 amžiaus pradžios. Ir tas korikui, bet ne, jokau. Gerai, žiūrėk, tas klausimas apie Cvirką mane nuvedė, dabar man toptelio. Ten yra tas didžiulis skveras. Taip. Jeigu mes žiūrim į Cvirkos veidą, tai į kairę pusę didžiulis skveras, ten liepas ar kas ten auga, ir ten labai yra privandalizuotų erdvių, grafiti ir panašiai. Aš nesakau, ten statyti kameras ir panašiai, bet ar nebūtų galima ten paleisti etatą raitų policininkų porą, kad visai ten būtų? Ja, tai su policininkais, kur jie turi būti, mes iš tikrųjų irgi derinamės ir šnekom, nes policija labai dažnai mėgdavo sėdėti automobiliuose, kai tuo tarpu turi vaikščioti, ir ypač vasarą atėjus, tarkim, savaitgalį paplūdimiuose, kad būtų ir dar ką, kur atsitinka visko, nepaisant draudimų, kas ten išgeria, kas ten pradeda šūkauti, tai čia tos dalykus derinam, bet dabar dėl paties skvero, tai jis apskritai turi būti sutvarkytas normaliai. Tai ateis eilė ir jam, pirmiau turi būti ko gero reformatų skveras ir kiti vat nuo toje miestų dalyje, kur dar labiau prašosi rankos, bet ateis eilė ir šitam skverui. Nes tai, pripažinkim, kad negyvas yra. Be abejo. Po pertraukėlės grįšim. Greiti pietūs.
Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Paskutinis mūsų raundas su Remigijum Šimašium Vilniaus meru ir mes atsiprašom, mes negalėsim fiziškai atsakyti visus klausimus, dėl to Remigijus kaip ir įsipareigojo. Pasižadėjo atsakyti Facebook'e, pasalgi greitai ant sienos. Pasalgi Romanovskai. Gerai, kiek spėsim, tiek spėsim, labai greitai pabandom. Arvidas Samalius, šitas jau buvo. Kaip su Antanas Kindzera, kaip su metro tramvajų projektu, kada bus ir ar bus? Tramvajaus tikrai nebus, metro bus gal po 20 metų, gal po 15, bet tikrai ne šitoje kadencijoje. Mm-hmm. O kas bus, tai bus geresnis viešasis transportas. Taurimas Valys klausė, kada dings 19 amžiaus pabaigos Lydos priemiešių vaizdai Vilniaus centre Kalvarijų turguje, kur girti prekeiviai ir taip toliau, ir taip toliau. Ten tai labai gražiai parašė Taurimas, bet laiko stoka. Kitaip sakant, Vilniaus centre mes turim Kalvarijų turgų. Siaubinga vieta, ką darot su ja? Kalvarijų turgos yra iš tikrųjų jau anksčiau paskelbtas projektas, kuris pertvarkomas turgus yra, ir aš buvau susitikęs su to projekto vykdytojais, mano tikslas, kad ten ir toliau liktų turgus, o ne prekybos centras, bet kad tas turgus būtų padorus. Kaip tai, Halės turgus. No, kaip Halės turgus, arba dar geriau. Privatų operatorių. Jisai ir turi privatų operatorių. Jau šiandien turi. Tik tai privatus operatorius dar neįvykdė visų įsipareigojimų, dar pakeliui yra. Tai iš tikrųjų bendra kalba randam, turgus tikrai bus geras. Antras klausimas iš to paties Taurimo. Kaip tikimasi spręsti viešųjų paplūdimių stoką ir tvarką juose? Vasarą be Trakų rajono nėra kur maudytis. Nu, vat, kaip tik kalbėjome apie raitąją policiją, ar ne? Tai, iš tiesų, apie tvarką ten yra daugiau susijęs ne su šiukšlėm, netgi su žmonėm, kurie šiukšlina ir tos tvarkos nepalaiko. Tai su policija esam susiderinę, kad bus jų ten daugiau, o kad daugiau būtų paplūdimių, tai vėlgi, tai yra susijęs su Neries visų klausimų. Na, žiūrėsim, kur ten ir tas vanduo švarus ir patrauklus maudytis. Gerai būtų, kad ir miesto centre atsirastų paplūdimis. Paneriuose geriausias paplūdimis. Jurgita Slankauskienė, ar esate susipažinęs su priėmimo į Vilniaus gimnaziją tvarka? Ką apie ją manote? Vilniaus gimnazija, Vilniaus gimnazijomis. Vilniaus gimnazijas bendrinis. Jo, tai esu susipažinęs ir tiesą sakant, kaip tik dar šnekėsime detaliau, nes man nelabai atrodo logiška, kai yra kelios gimnazijos, į kurias yra priėmimas, o kitur visur pagal teritoriją. Man atrodo, kad turėtų būti, jeigu jau gimnazijos, tai visur panašiais principais vadovaujamas. Laurinas King klausė, kaip su stadiono reikalai? Ir aš čia nuo savęs pridėsiu pušimtis pypkių iš tikrųjų. Stadionas turėtų būti. Iš tikrųjų, savivaldybė daro viską, kad jisai atsirastų. Kaip tik patvirtino paskutiniam tarybos posėdėje visą koncepciją, ko reikia reikalauti ir ko reikalaujame iš privataus investuotojų ir su vyriausybė kartu tikrai gana sklandžiai dirbom, kad tas stadionas atsirastų. Svaigadas. Ir visas daugiafunkcinis kompleksas, ne tik stadionas. Svaigadas Alemonas klausė, ar galima išgyventi iš mero algos? Ir toliau jisai įdomiai rašo. Ir galima. Tai daugiau pašaukimas nei darbas, nes tikiu, sako jis, kad tokio lygio specialistai privačiam sektoriui be 5000 eurų net nepradeda dirbti. Na, visą laiką galima dėjoti čia apie mažus atlyginimus, kurie nėra maži, man atrodo, išgyventi galima ir nėra čia ko skustis labai. Jūs tikrai idealistas esate. Nu, kai. Galima išgyventi, aš tikrai nesiskundžiu. Regimantas Krivas klausė, ar keliai Vilniuje bus tvarkomi. Jie yra tvarkomi. Kas tokie? Keliai. Keliai, jie yra tvarkomi ir bus tvarkomi, turi būti tvarkomi protingiau ir taip ir bus. Rūta Aldonytė klausė, ar liberaliam merui patinka tvarka oro uoste, kai keleivius paimti vežti gali tik tam tikri taksistai, už neadekvačiai daug pinigų. Kitaip sakant, čia Vilniaus taksistų problema, Vilniaus oro uosto. Visiškai man ta tvarka nepatinka, kaip tik užvakar beje pats išbandžiau, yra labai negerų ten dalykų. Ai, jūs atostogavot, aš mačiau. Taip, aš atostogavau, iš tikrųjų. Tris dienas atostogavau. Aš tiesiog bijau, ar jūs atvažiuosit laiku į laidą. Visiškai man nepatinka ir nepatinka ne tik dėl to, kad ne visi gali įvažiuoti, bet dėl to, kad elementarios tvarkos nėra. Nu, man, jeigu įsivaizduojant žmogų pirmą kartą atvykstant į Vilnių ir dabar lipant į ten pas tos taksistus, tai toli gražu negeriausi taksi, va tenai laukia. Pagal iškvietimą į išvykimo salę atvažiuoja daugeliu atveju netgi tvarkingesni taksi automobiliai, negu tenai laukia. Dar daugiau, pagal iškvietimą dažnai jie bijo privažiuoti ten, kad jiems padangų nepradurtų vėliau. Tai mes iš tikrųjų čia jau ir su policija, ir su oruostu išsiaiškinom, kad bent jau prie išvykimo salės išnyko tie draudžiantys ženklai. Bent jau dabar vėl galima atvažiuoti ir išleisti keliavis. Ir išnyko tas kvailas ženklas, kad negalima nei kiek stovėti.
motina, ar bent jau aš, jeigu išlydžiu, kad nors tai bent jau lagaminą galima 2 minutės nunešti iki padėti kažkam. Čia užvažiavus ant tos rampos. Taip, ant tos rampos. Ten vis laik buvo galima. Buvo prieš kurį laiką, prieš kelis mėnesius. Buvo galima sustoti, stovėti nebuvo galima. Prieš kelis mėnesius ten atsirado labai keistų ženklų, nuolat budintis policijos ekipažas ir kitų. Tai čia jau yra labai džiaugiuosi. Tai labai džiaugiuosi, kad pavyko tą sugriauti ir išgyvenantį. Ir ko gero paskutinis klausimas, nes dar kartą atsiprašom, visų tikrai nespėjom ir meras pasižadėjo bent jau peržiūrėti. Vėlai vakare, kai vaikus suguldysi. Saulius Bakaliūnas, tegul bus tai paskutinis klausimas šiandien. Ką tik Rygoje pražygiavo Euro Pride 2015 eitynės ir savo estafetę perdavė Lietuvai. Kitais metais Baltic Pride renginiai lesbiečių, gėjų, biseksualų ir transseksualų eitynės vėl vyks Vilniuje. Ar pakviestas dalyvausite eisenoje ir paremsite sostinės bei visos Lietuvos LGBT bendruomenę? Jau kelis kartus buvau viešai gavęs tokį pakvietimą, asmeniškai nebet viešai, tai nežinau, turbūt nedalyvausiu, bet jokių kliučių, jokioms eitynėms, ar tai būtų šeimų vienokių ar kitokių, ar vienokias ar kitokias teisės ginančių žmonių, tai tikrai nesiruošiu drausti ar riboti. Apskritai Vilniui renginių tvarką pavyko liberalizuoti gana smarkiai. Leidimų kelis kart mažiau reikės, negu iki šiol būdavo. Mes įsivaizduokime situaciją. Bet šitam tai aišku reikės. Jūsų valdovom Vilniuje įvyksta gėjų paradas, kaip jį daugiau žino žmonės tokiu pavadinimu, gėjų paradas, ne? Ir vėl ateina gražulis arba uoka, arba gražulis ir uoka. ir jie lenda per tvorą ir jie bando pažeisti viešąją tvarką ir panašiai. Ar jūs būtumėt pakankamai ryštinga šitoj vietoj? Taip, policija tikrai dirb savo darbą, aš to nekiek nebijoju. Nors gražulis jau iš anksto avansu gal prašė, kad jį švelniau neštų kitą kartą. tai nežinau, ar įsiklausys ar ne. Nežinau, kiek ten to švelnumo reikia, kai yra elementarus piktybiškas tvarkos nesilaikymas. Gal tiesiog reiktų į kojų į priekį išnešti iš Lietuvos ir tada baigtųsi viskas. Vilniaus meras Remigijus Šimašius šiandien buvo mūsų laidoje, mes nepaprastai dėkingi jam, kad jis atėjo. Aš ačiū už klausimus, ačiū, kad ačiū, ačiū visiems Facebook'o dalyviam, kurie jums klausimus parengė. Ir susimatom su jumis turbūt vėl po kokių visas metų, kai jūs būsite jau visai išprotėjęs. Nebūsiu, nesulauksit. Gerai, gerų atostogų jums visiems, kas klausė mūsų. Iki. Gerai, ačiū visą. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.